Ar gerai, ugnės irgi. Taigi, labadiena susirinkusiems. Šiandien mūsų apskritos stalo tema, ar turi Lietuva užsienio politikos prioritetus. Ir šiandien mūsų svečiai yra nepriklausomybės akto signatarių gerbiamas Vytenis Andriukaitis ir gerbiamas Rolandas Paulauskas. Nu, iš tikrųjų, šitą temą, aš manau, per aktualiją atsirado, kada ypač pastoviai mes gyvenam tokio užsienio politiką, kuri savo vedamoje, kad kyla daug klaustukų. Na štai paskutiniai įvykiai, kada mums Baltarusijai taikomos Europos sankcijos tiesiai atsisuka mūsų ekonomikai, mes turim tik tai praradimus vykdydami tokias sankcijas ten yra. Galų gale mūsų prezidentės nevažiavimas į Lenkiją, aš nežinau, kaip vertinti, gerai, negerai, bet kokie atveju rezonansiniai tokie dalykai yra. Turėjom prezidentą Valdą Adamkų, kuris daug važinėjo po Kaukazą ir kildavo daug klausimų, kodėl su kaimynais nebandom tų santykių gerinti. Audroniaus Ažubalio politika, vėl ten Azerbaidžianą su Armenija bando taikyti, kur daug klausimų, kur ten mūsų pragmatiškos tos politikos, užsienio politikos dalykai atsiranda kokie. Ir šiandien, kadangi ten tikrai dėl objektyvių priežasčių šiandien neatėjo, tai Petras Auštrevičius, Egidijus Vareikis, šiek tiek kitaip pradėsiu tokią citatą, va, tai pasakykite, apie ką tai eina kalba. Amžinas vaikas su jam būdingais kompleksais, amžinai įsprausta tarp nelygstamai pranaukstančių galių Lietuva per savo istoriją nesubrendo, liko vaiku. Mūsų laikysena, mūsų kompleksai, pozos, žaidinėjimai, tai vaiko elgesys. Visą tai, ką mes darom, būdinga vaikui ir istoriniai poelgiai gali būti paaiškinti vaiko psichologija. Čia yra Gintaro Beresnevičiaus citata apie mūsų užsienio politiką. Tai jeigu taip paprašyčiau pakomentuoti, kokius mintis sukelia, pačioj pradžioj va šitas pasakymas. Ir tada grįžim prie skemus, kurie aptarė esam pokalbį. Tai aš nenorėčiau ką ten pakomentuoti, kadangi tiek autorių, tiek nuomonių, tiek vertinimų, tai viena per kitą jie atspindi, kaip sakyti, tam tikrą autoriaus požiūrį ir nebejotinį tam tikrą esančią tikrovės dalį. 20 metų dabar jau skaičiuojame nepriklausomybės reiškia raidos. Galim pasakyti, kad mes išties kai kurios dalykus, kai kurios išsprendėme labai neblogai. Tačiau aš manau, kad vertinant visą šimtmetį Lietuvos istorijos, čia aš jau pats atsakyčiau, kaip sakyti, savo požiūriu, kad mes gyvename darydami geostrateginio pobūdžio klaidas. Mes esame geostrategiškai gana akli. Ir jeigu pasižiūrėti į tarkim, Suomijos, Švedijos, ar ypatingai Suomijos situaciją, tai jie sugebėjo kur kas racionaliau atspėti geostrateginės tendencijas ir jomis naudoti. Lenkijos, kaip sakyti, antro pasaulinio karo drama taip pat rodė, kad Lenkija irgi nesugebėjo, kaip sakyti, tuo metu pajusti, kad ji nėra valstybė, kuri gali naudotis tų, kaip sakyti, geostrategiškai stipresnių aplinkų esančių šalių instrumentais. Antro pasaulinio karo situacija Lenkijoje parodė, kad visas jos 20-30 metų, kaip sakyti, raidos balansas nebuvo apgalvotas. Kaip sakyti, po to, jau įmant tą laikotarpį nuo antro pasaulinio karo, ko gero Lenkija tapo įdomių varikliu ir įdomių svertų visam buvusiam socialistiniam lageriui, ypatingai aš juokauju padovanojusi pasaulį popiežių ir tas labai daug lėmė ir pakeitė labai stipriai
tendencijas ir, žinoma, Lenkija tapo stipriu veiksniu. Ir, tarkim, nuo 80-tų iki 95-tų metų, tai jie labai daug prisidėjo prie pažangesnės infrastruktūros formavimo, bet dabar aš vėl matau Lenkijos linktis į tokį, kaip sakyti, na, sakyčiau, išpuikimą ir susidaro nemažai problemų. Mes tuo tarpu šiandieną iš tiesų išgyvename geostrateginio pasimetimo visiškai aiškia fazė. Aišku, čia labai ilga kalba, aš apie tai rašau knygui ir apie 10 kvailiausių Lietuvos sprendimų. Ir vienas iš jų yra geostrateginio aklumo problematika, apie kurią reikėtų kalbėti, nes iš ties šiaurės pusrutulyje reikia suvokti, kad yra arba visoji, kaip sakyti, euroatlantiniai civilizacijoje yra neišpasakytai svarbus partneriai, tai yra Jungtinės valstijos, Didžioji Britanija, Prancūzija, Vokietija, Rusija. Tai yra sostinės, kurios visą nuo 19 amžiaus iki dabar įtakoja labai smarkiai procesus. Po to yra antro, kaip sakyti, jau lygio, tai yra Ispanija, Italija, kaip sakyti, Lenkija pretenduoja dabar į tai. Ir reikia galvoti, kodėl šitam paveikslę šiaurės pusrutulio Skandinavijos šalis, būdamos ir, kaip sakyti, demokratiškai mažesnės, nepretenduojančios į didžiųjų valstybių, kaip sakyti, strategijas, bet sukūrė fantastiškai įdomią strategiją, kai šiandien Skandinavijos šalis vaidina didžiulį vaidmenį, kur tik paimsi. Europos Sąjunga, jungtinėse tautose, santykiuose su kaimynais. Nu, kaip sakyti, pasakau, Suomijos, Švedijos, Norvegijos, Danijos, Islandijos pavyzdžiai yra fantastiški, esant toms mano minėtams 5 dideliams sostinėms. Lietuva dėja nesugeba rasti savo atsakymų ir tas geros patelinis aklumas. Mums labai smarkiai tinka. Gerai, ačiū Vyteniui, tai dabar gerbiamas Rolandai. Vis tik tai, aš vaitai labai Vytenis. Vytenis labai, man atrodo, gerą pradžią padarė, bet mes ir priekim prie tos pokalbės schemo. Kas tik tai vis tik tai pasaulyje diktuoja politiką? Ar ir kas yra pagrindiniai žaidėjai? Aš noriu atsiliepti Beresnevičiaus citatą. Noriu visai gerai. Nes iš tikrųjų jis palietė labai svarbų dalyką, apie kurį diskutuoja Lietuvoje šimtmečiai. Ir iš esmės tai yra klausimas, kur mes einam, į rytus ar į vakarus, kas mes patys esam. Rytų Europos dalis, vakarų Europos dalis ir ne tiek geografiškai, kiek civilizaciškai. Šitą klausimą sprendė Smetonos laikai žmonės, iki tokio, kad vienas siūlė iš viso išsikelti iš Lietuvos ir iš šitos perijos pabėgti, taip, kad nereikėtų spręsti šito klausimo. Iš viso, paimkim ir išvažiuokim kažkur. Dėl to tas klausimas ir šiandieną yra iš esmės tas pats. Ar mes esam rytų arealo dalis, ar vakarų arealo dalis. Ir mes jį vat ir sprendžiam, ir skirtingą atsakymą galvom. Ir nerandam iš tikrųjų, kaip Beresnevičius ir sako, kaip vaikai mes norim matyti pirmiausia tos vakarus, aš pats esu ne vieną kartą sakęs. Lietuvis įsivaizduoja vakarus kaip vienetą. Jam ir vakarų Europa, ir Jungtinės valstijos yra vienetas. Kaip tėvas ir mama. Ir kai tėvas ir mama, jis net neprileidžia minties, kad tėvas su mama gali susipykti ir išsiskirti. Kas ir vyksta dabar. Ir Lietuva pasimeta dar sykį, kadangi ta buvusi šeima, į kurią mes atseit įsiliejom, šiandieną irgi skyla. Ten yra savi interesai. Atsiranda dar vienas pasimetimo momentas. O jeigu kalbėti apie didžiasias sostinės, iš tikrųjų mes nerandam tokio padoraus buvimo tų didžiųjų sostinių akivaizdą. Mes taip per daug bučiuojam rankutės vieniem, taip per daug bučiuojam rankutės kitiem, tokio kažkokio solidaus supratimo, kad mes nesam labai stambus ir įtakingi. Bet kad galima būti ir nesam stambiam padorioj būsenai, nu šito aš nematau per pastarosius 20 metų. Bet šiek tiek apie Lenkiją, ką Vytenis paminėjo. Lenkija prieš antrą pasaulinį karą buvo labai ambicinga. Neužmirškim, kad pirmą sutartį su Hitlerio Vokietija sudarė Lenkija 34 metais, planuodama didžiulius ateity laimėjimus kartu su vokiečiai. Ir gyvenimas jos nuskriaudė. Jie irgi buvo,
tam tikroje tokioje neapsisprendimo būsenoje. Irgi konfliktavo su rytais, siejo savo viltį su Prancūzija ir konfliktuodama ir su vokiečiais, ir su rusais iš abiejų pusių. Nu, galų gale, kuo baigėsi, mes žinom. Suomijos pavyzdys, jeigu prieš karą jinai užėmė vieną poziciją, sakykime, neužmirškim, tai buvo vokiečių sąjungininkai. Nebuvo. Nu kaip? Jeigu ir tiesiog jį nebuvo, vis tiek, tai buvo, tai buvo žymiai arčiau. Bet Suomijos ir Rusijos karo pamoką Suomija išmoko. Ir po antro pasaulinio karo jie labai aiškiai apsibrėžė, kas jie tokie. Jie užėmė neutraliteto poziciją ir iš šito labai daug laimėjo ekonomiškai, išnaudodami Rusijos rinką, Tarybų sąjungos rinką, į kurią jie tiekė galybę produkciją. O dar sikiai, kalbant apie Lietuvą ir apie mūsų neapsisprendimą, mes kažko panašus į tos pačius rusus, kurie šimtmečiais neapsisprendė. Ten yra zapadnikai ir slavenofilai. Tai savotiškai mes esam irgi kažkokioj panašioj padėtyj. Ir vieni visada galvoja, kad reikia būti ir tik vakarams, tiek Rusijoje, tiek Lenkijoje, tiek Lietuvoje, o kiti ieško buvimo pačiais savimi. Ir va šitą klausimą mes išsprendžiam šiandien ir atsakymų nėra tą klausimą. Dauguma elito šiandien yra pasiruošę klausyti naujų šeimininkų ir jie tą daro. Jo, bet aš nežinau, kad čia vedimo tvarka, aš norėčiau paproponuoti, kad aš skirtingai nuo Rolando, kaip sakyti, kitaip matau ir istorinius procesus. Jie kur kas sudėtingesni nei tos schemos, bet tikrai galėčiau pasakyti vieną. Man visiškai nesuprantama lyga, kurią sergame, kai manome, kad yra kažkokios dvi Europos, rytų ir vakarų. Netiesa. Europa yra vieninga. Eurazijos kontinentas yra vieningas ir Europa kvėpuoja dviem plaučiais. Rytų ir vakarų plaučių. Ir rytų krikščionija, ir vakarų krikščionija yra ta pati krikščionija. Ir rytų, ir vakarų kultūrinės, civilizacinės mokyklos yra tiek persitinusios ir jos turi tiek daug bendrumų, kad ir skirtumų visiškai tarp Sorbonos universiteto ir Petrogrado universiteto ir Vilniaus universiteto bus visokiausių sąsajų ir taip toliau. Man labai patinka atsakyti šio požiūrio Andriaus Sniadeckio atsakymu Napoleonui, kai Napoleonas atėjo į Vilnių 12 metais, paklausė, kas čia per universitetas ir ką iš šio profesorių dėstėte, kokią chemiją. Jis apie gerbimas šviesybė. Tokia pačia kaip Sorbonai. Tai šiuo atveju aš galiu dar kartą atsakyti, kad aš kaip kardiochirurgas buvęs, aš operavau ir dariau tas pačias kardiochirurginės operacijas, kurias darė Magdebekė ar Karpantie. Du kardu keturi yra ir Prancūzijai, vis, ir Afrikoje. Du kardu yra keturi. Bet nuo to interesų konfliktas neišnyksta. Dabar žiūrėkite. Bet kas atsiranda? Ten tai ideologijos, kurios po to bando. Kas yra konkretus Rolandas, konkretus Vytenis, konkretus Gediminas, mes tik turim savo ideologinės pasaulėžiūrinės nuostatas. Tai diskutuok. Mano atsakymas. Iš ties Lietuva turi, kaip sakyti, turi fantastiškus šansus, būdama nedidelė valstybė, išlaikyti savo prioritetus, suprasdama labai vieną dalyką, labai svarbu. Tiek Suomija, tiek Šveicarai, tiek Švedai, tiek Danai, jie puikiai supranta vieną dalyką. Kuo daugiau jų šalyse susipina interesų ir kuo daugiau jie sugeba tuos interesus pristatyti, tuo daugiau ir tuo stipresni jie tampa. Šveicarijos bankai priglaudžia lėšas iš viso pasaulio. Šveicarijos kalnai priima turistus iš viso pasaulio. Šveicarijos laikrodžiai žinome visam pasaulyje. Ir kas iš to seka? Iš to seka, kad Šveicarija yra šalis, kuri visiems reikalinga. Tai labai svarbu pasakyti, kad pasaulyje yra toks jumoras. Aišku, Butanas yra labiausiai nepriklausoma valstybė. Kodėl? Tuo, kad nuo jos niekas nepriklauso. Tai tuo tarpu tie, kurie žino, kad yra negatyvės ir pozityvės priklausomybės, tie žino, kad reikia išnaudoti pozityvės priklausomybės ir vengti negatyvių priklausomybės. Suomija. Būtent pavyzdys, pačio geriausio variantą. Lietuva, būdama Europos Sąjungoje ir NATO, turi visus šansus tapti
tapti puikiausia vieta Rusijos NATO bendradarbiavimui, Rusijos Europos Sąjungos bendradarbiavimui. Kas kliūdė? Ir išnaudoti fantastiškus svertus naftos tranzito, geležinkelių, dujų, elektros energijos. Atominė elektrinė galima statyti su prancūzais, rusais, britais, vokiečiais, lenkais ir visais, kaip regiono gamyklą, kaip regiono įmonę, kuri teiktų elektrą ir rytams, ir vakarams. Tik štai kur yra problemas. Yra fantastiškas galimybės išnaudoti tai, ką jie atėčiau. Tai yra tavo tik geri norai ir tie. Ne, bandom išsiaiškinti, kaip yra realiai. Plank, Rolanda, jeigu galima, tai grįžtume. Realiai taip nėra. Aš ir sakau, bet štai kur yra galimybė. Ir mano supratimą, taip ir negali būti. Gerai, bet Rolandai, dabar visai tai, kaip ir minikavau, tas visai tai siūlyčiau grįžti prieš mūsų tos apsisprendimo, dėdimo temos ir atsakant į pradžioje į tuos konkrečius dalykus. Kas vis tik tai pasaulyje diktuoja politiką? Kas pagrindiniai žaidėjai? Galų galia tas viena poliarinis, kaip minėta, ar daugia poliarinis pusėnė politika yra mums naudingesnė ir geresnė pasaulyje? Nes praktiškai sugriuvus Sovietų Sąjungoje gavosi vienintelis pasaulinis žandaras kaip Jungtinės Amerikos valstijos. Ir dabar lygtai Rusijos stiprėjimas vėl, lygtai tokios varsyklės kitos atsiranda, kad dar viena jėga auga. Ar kitaip vertintų? Ne tik. Aišku, po Tarybų Sąjungos žlugimo pasaulyje dominavo Jungtinės valstijos ir jos siekė išlaikyti šitą dominavimą. Neužmirškim, kad jos turi ir bazės daugelyje pasaulio šalių, tame tarpe ir Europos. 700. Taip. Neužmirškim, kad šiandieną praktiškai tik Jungtinės valstijos domisi visomis pasaulio šalimis bei šimties. Pradedant nuo to pačio Butano, baigiant Baltarusiją, kur atrodytų, kur jam ten tokios smulkmenos. Jie visur. Jie yra visur. Kitos tokios valstybės, kuri domėtasi kiekvienų pasaulio judesių, šiuo metu nėra. Kinija. Ne, Kinija nesidomi taip smulkiai, jinai domisi savo konkrečiais taškiniais interesais. Bet aišku, per pastaruosius keletą metų formuojasi BRICS, Rusija, Brazilija, tos vadinamos šalis, taip, Kinija, Pietų Afrika. Formuojasi Kinija kaip atskiras geopolitinis darinys, Rusija bando vėl atsikovo dalį savo turėtų pozicijų, kalbos nėra. Ir jungtinėms valstijoms šiandieną nebe taip jau gerai sekasi, kaip prieš tai. Ir va čia iškyla klausimas. Lietuva pati savo yra atsakiusi, ar ne? Mums naudingesnis yra vienpoliarinis pasaulis. Ar daugia poliarinis pasaulis? Vitalis pasaulyje pirmą pasisakymą pasakė. Taip, jisai paskui gal atsakys. Aš tai pats gali pasakyti labai aiškiai. Ne, kad Lietuva neturi. Taip, ne, kad Lietuva, ką reiškia Lietuva? Bet paties manimo, Lietuva užsienio politika formuoja šiandien, valdančioji dauguma. Vitali, tu pasakyk savo nuomonę. Čia kas, galima laisvai polemizuoti? Ne. Dabar yra mano žodis, nes kitaip mes čia išsiai. Aš tiesiog tau vieną klausimą užduodu, kad paskui nereikėtų. Iš tavo taško žiūrint, Lietuvai geriau, kad pasaulyje būtų vienpoliarinė jėga, ar jų būtų daug tų poreikių? Lietuvai yra be galo svarbu, kad pasaulis būtų multipoliarinis. Viskas, vat aš šito atsakymą norėjau gauti. Šiandieną kol kas šito nėra. Nėra. Yra tik pretenzijos į daugia poliariškumą. Čia jau dabar Ir va šitoj vietoj ir iškyla klausimas, jeigu Lietuva, aš irgi sakyčiau, kad mes turėtume būti už daugia poliarinį pasaulį, bet Lietuvos elgesys šiandieną yra tarnavimas tik tam vieninteliam pretendentui į jėgos šaltinį. Mes visada teikiam prioritetą jam. Ir neveltui, sakykime, kažkada yra tas posakis išėjęs iš Prancūzijos prezidento, kad mes praleidom gerą progą patylėti. Mes būdami Europos Sąjungos nariais, kada atsiranda interesų konfliktas tarp senų Europos Sąjungos šalių ir jungtinių valstijų, mes dažniausiai paremam jungtinės valstijas. Ir mes, ir Lenkija, visos tos naujosios šalys. Tai nepasakyčiau, kad mūsų politika tarnauja tam daugiau poliariškų. Dabar ypatingiau įdomų santykį yra Lietuvos ir Rusijos va šitam kontekste. Geopolitinė tokia. Mano akimi žiūrint, va ta, ką Vitenis pasakė, tai yra tik geri norai, kurių niekada realizuoti nepavyks. Yra interesai, kurie visada susikirta ir visada susikirsta. Šiandieną Jungtinės valstijos
siekia va tuos du pasaulio centrus, kurie gali jai realiai pakenkti, aš turiu minį Kiniją ir Rusiją, bando vienai par kitaip neutralizuoti. Ir tas priešraketinių kompleksų statymas Lenkijoje ir kitose šalyse. Tai ar mes dabar įsilėjom apie šitą ar ne? Mes tampam pafrontė zoną. Nes juk amerikonai net neslėpia, pas jos yra ta vadinama vieno smūgio teorija. Jie apstato visą Rusiją raketomis ir paskui tiek, kad rusai negalėtų atsakyti. Aš skaitau visą šitą Amerikos politologų straipsnės. Pas jos yra kita koncepcija, kaip galima šiandieną Rusiją įveikti. Tai yra masė pasienio konfliktų, masė lokalinių konfliktų Rusijos pasienyje ir vidinės destabilizavimas pačioje Rusijoje. Vėl klausimas, mes suinteresuoti tokią Rusijos įvykių eigą ar ne? Ar mes suinteresuoti Rusiją silpninti ir ją galbūt potencialiai net suskaldyti? Ko siekia be jokios abejonės dalis amerikiečių atvirai apie tai šneka. Ar vis tik mes suinteresuoti stiprią Rusiją? Vėlgi klausimas, Vytenio, porą žodžių, kad paskui nereikėtų grįžti. Paties požiūrį. Aš jau suprantu diskusijas, tai tu pats tada aš atsakysiu. Aš už tai siūlau, galbūt... Gerai, atsakyti paskui. Bet mano supratimu, mes nediskutuojam šitokioj plotmėje. Juk jeigu mes einam kartu su amerikiečiais ir siekiam Rusijos silpnumą, tai mes turim savo iškelti kitą klausimą. Rusai pasiduos. Mūsų manimu, yra tikimybė šitą pasiekti. O jeigu jie atsakys, tai mes tampam pafrontė zoną. Mes, Lenkija, kurie pirmieji ir nukentės. Tie, kurie žaidžia žaidimus mūsų rankomis, jie yra už vandenynų, jie nenukentės. Tai nukentėsim mes. Dabar žiūrėkit, paimkim Jungtinių valstybių ir Europos Sąjungos reikalus. Tiek Libijos karo atveju, tiek dabar Sirijos karo atveju susikerta interesai. Ir ne visi Europos Sąjungoje taip lengvai pasidavė spaudimui eiti Libiją bombarduoti. Dabar žiūrėkit, amerikonai reikalauja nebeprekiauti su Irano nafta. Ir tai yra vienu, visa pietų Europa kenkia pati savo, bet jie bus priversti tą daryti. Tai nėra tokio, vat, geopolitiniam šitam lauke nėra Europos Sąjungos ir Jungtinių valstybių kaip vienetų. Yra skirtingi interesai. Ir kaip Europos valstybėse dalis pasiduoda, o tie patys graikai, jie gauna beje, mažai turbūt, ką žino, graikai gauna iš Irano naftą žymiai pigiau ir plius kolonų. Plius būdami tokio ekonominiai padėtyje yra gyvybiškai suinteresuoti tą naftą. Jos verčia šiandieną nustoti ją pirkti iš Irano. Tai kokia nauda visai pietų Europai, aš nelabai galiu suprasti. Aš suprantu, kokius uždavinius sprendžia Jungtinės valstijos savo pasaulio matymą. Bet Europa pasiduoda. Ir mes be abejo pasiduosim šitam kol kas. Mes neturim net ir jėgų ir galimybių. Ateina dar vienas įdomus dalykas, kalbant apie viso pasaulio reikalus. Arktikos, Arkties vandenyno reikalai. Ten už uostą yra daug dujų. Ir šiandieną prasideda viso pasaulio, ten kas turi nors kiek interesų. Nu, Lietuva čia vargu ar ką turės. Bet tiesiog ten formuojasi naujas konflikto židinys Arktikoje. O šiaip, baigiant, yra šiandieną vienas dominuojantis žaidėjas, mano supratimu, jeigu imsim visą geopolitiką. Ir yra bandymas Pietų Amerikos valstybių, Kinijos, Rusijos, Indijos, yra bandymas sukurt naujus politinės įtakos tokius šaltinius. Sabuto, nu Vytenį turiu tiek pat laiko, kaip Rolandas kalbėjo, bet atsakydamas, jeigu galima dar vieną pastebėjimą, aš praktiškai gal pritarčiau dalinai Rolandui tiek, kad kiek teko dirbant Europos taryboj, girdėti iš Rusvintikos Ačiovo konkrečiai delegacijos vadovo, kad Lietuva visada, Amerika visuomet kalba Lietuvos lūpom. Ir pavyzdžiui, sakykime, kada kalbame apie tai, kad mūsų kažkada Adamkaus nevažiavimas į jubiliejinį, kur gegužės 9-osios paradą, vis tik tai yra racijos tada Rolando žodžiuose, kad mes pasirodėdami taip kaip Beresnevičių žodžiu kažkokį tai pozą pačiui, išmesdami, mes savo užsidėjom pačias didžiausias Europoje dvi kainą. Ar ne taip? Jo, tai matot, netgi ne kainos yra. Rolando schema yra jo schema. Ji, kaip
kaip sakyti, jis ją sukūręs ir jis ją grindžia. Nei čia man ginčytis, nei čia man polemizuoti. Tai iš ties, Rolando Skambui, Amerika yra imperialistai. Tai aš galiu pasakyti, kad čia reikėtų labai daug pastangų padėti, įrodyti, kodėl turėtų būti kitaip. Amerikoje, aš galiu pasakyti, kad Jungtinės Amerikos valstijos yra nevienalytės. Yra vanagų politikos atstovai, pražinant Džordžo Bušo jaunesniuoju ir konservatyviais respublikonais. Ir yra visiškai neokonservatorius ypatingai. Ir yra absoliučiai priešinga visa kita demokratinė Europa. Bet Vintelį mesgi žiūrėjome į valstybės darbą. Taip, žiūrėkite, kokį čia pusiausiai. Leis pabaigti. Vieną sakinį. Nenutraukinė. Tai yra demokratinė Europa. Yra demokratinė Amerika, yra Amerikos demokratai, kurie paskelbė reset politiką. Aš galiu pasakyti, kad aš netraktuoju Amerikos kaip imperializmo. Taip, Amerikos interesų daug yra visur. Yra Rusijos interesų. Ir Kinijos yra didžiuliai interesai, ne taškelė. Ir šiandien Kinijos galybė, dar po 10 metų, didžiausia ekonomika bus Kinijoje. Ne Jungtinės valstybės. Taip pat aš mintyti, kad islamo šalis, ne Iranas, visas islamo pasaulis yra neišpasakytai sudėtingas, įdomus ir pakankamai vieningas ir galingas pasaulis. Taip pat kur kas mažesnio galingumo nusaugant yra Indija, bet Indija negali konkuruoti su islamo kaip visuma, kur islamo bankai, islamo kapitalo sistemos, islamo centrai, islamo naftos ir dujų ir toliau valdymo resursai yra milžiniški. Tai, žodžiu, tikrai pasaulis yra multipoliarinis. Ir man norisi pasakyti, kad jis toks ir turi būti. Štai kodėl skirtingai nuo Rolando. Aš galiu pasakyti, kad Europos Sąjunga man yra didelė vertybė. Ir Europos Sąjunga yra rimtas žaidėjas. Nes šiaip atskirai paėmus ir Prancūzija, ir Vokietija vienos pačios yra mažos. Tai yra 80-90 milijonų gyventojų. Tai yra net nežaidėjęs dabartinių Kinijos arba Indijos arba Brazilijos rinkų atžvilgių, jeigu po vieną. Europos Sąjungos ir Lietuvos, kaip Europos Sąjungos aktyvios, nes šitų euroentuziastas, eurofederalistas, skirtingai nuo paties nuo euroskeptikų. Bet aš matau, kaip tik tame pridedamąją vertę, kad Europos Sąjunga, Jungtinės Valstijos ir Rusija, štai kur yra naujojo atlantizmo šaknis ir būtinybė padaryti. Būtinybė sujungti jas ir būtinybė turėti bendrą politiką, kuri galėtų labai aiškiai sakyti į daugelį iššūkių, kurie turėtų. Rusija yra neišpasakytai svarbus Lietuvos partneris. Ir Europos Sąjungos yra strateginis partneris. Ne bet koks. Tai kodėl dabar reikia kariauti su Rusija? Tamsta cituoji įvairių konservatyvių politikų samprotavimus. Konfliktai, žydiniai, raketos. Taip. Tokių yra Rusijoje, tokių Jungtinės Valstijos, tokių yra Lietuvoje. Aš tiesiog apšneku padėtį, kuris susikūrė. Tokių yra Lietuvoje. Dabar reiškia konfliktai. Tarybų sąjungoje konfliktai vyko be Jungtinių Valstijų pagalbos. Bet visi 88-ais, 86-ais metais prasidėjo konfliktai. Dar esant Tarybų sąjungoje. Prisiminkime įvykius Karabache, kieno epocha, dar Gorbačiovo. Prisiminkime įvykius Kirgizijoje, kaip sakyti, Ošo provincijoje, prie Gorbačiovo. Kas jūs, amerikonai provokavo? Ką jūs? Tų konfliktų priežasčių negali. Kas kita Karabache? Kaip dabar aiškėja, ten prisidėjo ir jie. Bet palauk, aš tas sokalbių teorijomis, aš netikiu, jos man neįdomios, jos yra fantastiškai geros, jūs jomis ir operuokite. Aš su sokalbių teorijom nieko bendro neturiu. Mano, kaip istoriko diplomas, neleidžia mano operuoti sokalbių kategorijomis. Tai dar kartą sakau, taip iš ties konfliktų buvo, jau tai konfliktai etniniai. Nacionalizmai, radikalus nacionalizmai, kokie jie bebūtų, lietuviški, rusiški, lenkiški, amerikoniški, yra baisi nelaimė viso pasaulio. Fundamentalizmai, kokie bebūtų, religiniai, islamo, ateistiniai, komunistiniai, maoistiniai, fundamentalizmai, yra baisus dalykai.
visi fašizmai, nacizmai, stalinizmai yra baisus dalykai. Tai atskirkim tos dalykus. Aš esu demokratas ir esu visų kraštutinių ideologijų priešininkas, varžovas. Aš niekados nesutiksiu su lozungais Lietuva lietuviams ar ultra radikaliais nacionalistiniais pasisakymais. Pasaulis yra be galo sudėtingas ir man jis įdomus. Tuo, kad Jungtinės valstijos, Europos Sąjunga ir JAV turi būtinai sukurti šiaurės pusrutulyje labai bendrą erdvę, kur kultūrinė, ekonominė, socialinė, mokslo, infrastruktūrinė, ir ten dėsiu visas pastangas, kad tai būtų. Žinoma, aš esu priešininkas Lietuvos konservatorių politikos. Lietuvos konservatorių politikoje dominuoja New York'as kaip sostinė. O aš jiems sakau, Lietuvos reikia įsiklausyti į Paryžiaus, Berlyno pozicijas, nes jos yra kur kas pažangesnės, nes jos tiesia lieptus tarp Maskvos, Berlyno, Paryžiaus ir Londono. Ir New York'o. Mums reikalingi šitie tiltai. Mums reikalinga konstruktyvi politika. O ne šaltojo karo epocha ir visos tos, kaip sakyti, antrojo 20 amžiaus nesėkmių ir tragedijų epocha. Iš jų turim pasimokyti. Tai dabar šitas mūsų pusvalandis praėjo, bet gerai, Rolandai, tu atsakysi, bet vis tik tai tada grįžtam prie mūsų temos, kokie mūsų, kas mes esam šitam politiniam pasaulio žaidime, kas mes per žaidėjai, kur mūsų vieta turi būti. Žodis mes priklauso nuo to, kas čia sėdės. Audronio, Žubaliaus ir Landsbergio mes yra vienos, Vytenio Andriukaičio kitos. Rolando Paulausko, trečioks, Rolando Ozolo, kitoks. Tai čia demokratija yra. Neieškokit žodžio mes, kai yra demokratija. Demokratija reiškia, kad daugelio politinių partijų, daugelio politinių mokyklų pozicijos turi skirtis. Pirma sąlyga, kaip sakyti, tada, jeigu galima įtelinti, tik vienas vaikas. Aš tikrai manau, kad šiandieninė politika, kuri šiandien vykdoma, yra absoliučiai nevaisinga. Gerai, bet Vytenė, tu sutiksi su to, kad valstybės užsienio politikoje kažkoks testinumas turėtų būti? Nesutiksiu. Va čia jūs esat iš tos vieningos srovės, kaip sakyti, koncepcijos. Jeigu žinot vieningos srovės, tai taip tada reiškia jums pasakys, žinote, taip reikia vieningai pratesti konservatorių politiką. Vieningai reiškia pamanyti, kad mūsų strateginis partneris numeris vienas mūsų saugumui yra Jungtinės valstybės. Aš taip nemanau. Tai reiškia, tai kodėl turi būti vieninga politika? Tačiau demokratų politika vienokia, konservatorių kitokia, tautininkų trečia. Tai šitaip kalbėkime, mesgi demokratai. Na, aš tikrai noriu sudėti žodį, bet negaliu tada nepaklausyti kito dalyko. Pats labai gražiai pasakoja apie Suomijos politiką po kario pasirinktą. A kas ten yra kažkas kito? Ten nėra demokratijos, nesikeičia partijos, bet politika išlieka ta pati. Ne, tikrai taip. 50 metų Suomijoje dominavo socialdemokratai. Pirmą kartą po 30 metų prezidentų išrinktas ne socialdemokratai. Suomijoje dalyvavo didžiąją dalį Suomijos politikos, formavo socialdemokratinį daugumą. Suomijoje turi savo nacionalistų, savo kraštutiniųjų, savo tikrų suomių ir taip toliau. Visko turi. A jūs kažkaip Suomija taip vieninga? Nieko panašaus. Nagrinėkite, kokiais atskirais parlamentinių rinkimų laikotarpiais, kaip keisdavosi jų politinės kryptis ir tai, kad Suomija didžioji daugumoje laikėsi socialdemokratinės krypties ir alternatyvos politinės, Willy Brandt politikos, tai tapo didžiuliu įnašu. Helsinkio konferencija sukūrė didelės permainas pasaulyje, bet Suomija yra savo radikalų. Aš noriu keletą pastebėjimo. Grįžtam prie Lietuvos. Ir prie Lietuvos, aš turiu atsiliepti Vytenio keletą teiginių. Pirmiausia, kaip be būtų skirtingi supratimai mūsų, čia sėdinčių ir kitur sėdinčių, bet vis tiek yra Lietuvos kaip valstybės interesai. Yra. Kaip jai būtų naudingiau. Na, paimkim, pavyzdžiui, tą Nord Stream reikalą. Mano supratimu, kai pradėjo rusai su vokiečiais tiesti šitą vamzdį Baltijos jūros dugno, aš suprasdamas, kaip vokiečiams jis yra svarbus,
iš karto maniau, kad Lietuvos visi protestai neduos nei jokių pozityvaus rezultatų, tik prarasim galimybę prisijungti prie to vamžio ir kažkokį naudą iš to. Dabar kodėl tu tą kartu, ką aš tą patį sakau? Nors streamas, ministerijas reikėjo Lietuvai dalyvauti projekte bendrai. Tai aš gintu, tai ne visur mes ten skirėm. Bet konservatoriai šio požiūrė to įvokio. Aš tik noriu pasakyti. Rusio Ivano prie vamžio, kas ten yra? Vytenė, aš tik noriu pasakyti, kad yra. Tai tu sakai, kad turi būti vieninga politika. Nu nėra jums ir negali būti. Aš suvalgau, kad nebūsiu vieningoj politikoje. Kaip tu, tai nesigaustu. Aš tai noriu pasakyti, kad nežiūrint į skirtingas pozicijas, vis tiek net ir laikmetis parodė, kad reikėjo jungtis prie to amžiai. Mano supranui taip. Kaip kas begalvoja. Dabar apie to sąmokslus. Čia amžinas dalykas, bet Vitelį, nu, jeigu tu istoriją studijavai, tai ten nieko kito ar neaprašo, kaip tik sąmokslus. Istorija yra sąmokslai, tai yra žvalgybos, kontržvalgybos kiekvienoje valstybėje. Nu, tai tada reikia neikti akivaizdžius dalykus. Aš galėčiau pačiam parodyti, sakai, prieš 10 metų jau, kokius dalykus amerikonai ruošė šitoms revoliucijoms arabų valstybėse. Taigi viskas šiandieną yra matoma. Tai buvo ilgalaikis procesas, visi šitie arabų revoliucijos vaisiai dabar, tai buvo pasėti kažkada prieš 10-15 metų. Ir žmonės buvo apmokyti ir taip toliau. Bet eina prie Lietuvos. Vieną repliką. Išties, kuo daugiau tamsta manai apie sąmokslus, tuo mažiau istorikai randa tokių argumentų. Gerbama savo istoriko diplomą, atsakau, nenoriu tuščiai diskutuoti dėl tuščių sąmokslų teorijų. Aš tada pradėsiu dar elitiškesnį mintį. Mūsų pačių kaip istorijos procesų dalyvių patirtis, mano ir tavo, va aš matau, praėjo 20 metų, ir mano akise Lietuvos istorikai rašo knygas apie mano pačio veiklą. Ir jie neteina manęs paklausti. Jie rašo taip, kaip jiems atrodo, nors dar gyvi visi dalyviai. Aš paimu knygą apie sąjūdį Lietuvos. Aš ten nerandu nieko panašaus to, kas vyko. Ir dėl to aš jau ne vieną kartą sakiau, istorija yra ne mokslas, Vytelė. Deja, istorija visada aptarnauja politinį užsakymą. Ir dėl to nepavydžiu aš tavo istoriją, kodėl buvau, bet palikim šitą diskusiją. Tai viena replika. Politikoje dešinieji daugiausiai naudoja istoriją kaip dabartinės politikos instrumentas. Aš dabar atsiliepsiu dar vieną tavo. Tai galima pabaigti. Taip, mano supratimu. Andrija, dar kartą atsakau. Rimtos istorinės studijos. Ką reiškia rimtos? Rimtas. Tai paties požiūrių rimtas. Labai atsakau. Labai dalykiškai. Yra rimtas chirurginės mokyklos. Ir yra... Čia visiškai skirti. Yra rimtos istorikų mokyklos. Ir yra pseudo istorijos. Gerai, šiandieną visos post-tarybinės respublikos. Nu, tai čia tavo nuomonė. Ne, mano nuomonė, jos perrašo istoriją. Nu, gerai, tvarkojimus. Ir tai nuolat vyksta ir vyks. Rolandai, bet aš grįžtam prie tai, per vieną dalyką, negaliu nepakomentuoti apie Vytenio gražų norą, kad susikurtų šiaurės pusrutulio vieninga erdvė. Jis tai pasakė savo nuomonę. Tai ne apie nuomonę aš negaliu. Ir Putinas to paties nori. Jo garsioji kalba Lisabonoje pasakyta, kad jis irgi už Europos, Eurazijos, nuo Lisabonos iki Vladivostoko. Bet aš apie tai ir šneku, tai yra geri norai, tai yra tas wishful thinking. Yra pilna žmonių, kurie į pasaulį žiūri taip, kaip jie norėtų, kad būtų. Bet pasaulis yra tik toks, koks gali būti. Ir šiandieną ta erdvė, Vytenį, mano supratimu, apie kurią tu... Ko tu nori? Dalyvauti Nord Stream'e ar nenori dalyvauti? Jeigu nori dalyvauti, tai nedalyvauti. Dabar tada būtų sakyti, žinote, aš neturiu jokių norų. Neskubi, aš ne apie tai išneku. Bet apie ką šneki? Tu kalbi apie galimybę. Paprastai. Tu kalbi apie galimybę gyventi draugiškai Jungtinėms valstijoms, Europos Sąjungai ir Rusijai. Ne tik galimybę. Aš pasiekiau, siekiu ir sieksiu. Aš tau bandau įrodyti, kad tas yra neįmanoma. Tai čia tau neįmanoma, o man įmanoma. Nes tu bijai. Aš to bandau... Tu bijai, tu baigys, tu nenori žingsnį iki priekį.
Aš pirmą to noriu pasakyti, kad tu manęs negazdink, kad neįmanoma, ar bandėjai. Man toks įspūdis, kad man tarp jūsų abiejų reikės, nes įvėtės. Žmonija bando šimtus metų tą padaryti. Vitelė, tu kaip istorikas, gim puikiai žinai. Aš labai teisingai Konfucijus pasakė. Yra tamsa aplinkui, nesiskus, uždėk žvakę ir jau šalia tavęs bus šviesiau. Tai tada reikia eiti kunigus. Aš vieną sakinį dar pradėsiu pabaigai. Kodėl yra neįmanomas tas draugiškas buvimas va tokio didžiulio regiono? Todėl, kad Jungtinės valstijos gyvena geriau už mus, tik dėl to, kad išnaudoja tą kitą pasaulį. Europos Sąjungos senosios valstybės gyvena geriau, tik dėl to, kad išnaudoja kitą pasaulį. O čia prasideda tarybinio propagandisto... Tai yra logika. Apie tarybinį propagandisto logika paremta, kad kalba, kuri... Kas klišė kalbos, logika yra ta pati. Ką čia ginčyti, čia propaganda? Palauk, tai tu tiesiog nematai tada pasaulyje. Tu nematau, ar... esu aklas, prisipažinti, tai? Sėdžiu šalia tavęs, esu ir noriu būti aklas, ir nenoriu klausyti tokių propagandinių kalbų. Negerai. O tu lygiai taip pat iš tavo pusės eina. Visiškai tokio... Tai viskas, tai pirmiausia, mes kaip demokratai sutarim. Sėdi du skirtingi žmonės. Visiškai skirtingi. Ir sakot, grįžtam į rėmus, į kuriuos mes pradėjom. Nes jūsų vienas kito replikos aš tikrai nesuvaldysiu arba turi sės per jūsų per vidurį. Man atrodo, žaidžiam tas žaidimo taisyklės ir užduotas klausimas, kur mūsų vieta Lietuvos. Gerai. Aš tau uždaviau klausimą ir pat tada norėčiau išgirsti. Ir Vyteni, duodu tiek pat laiko, kadangi mes turim liko mums 20 minučių po 10 vyrai. Savo matymą, arba po du kartus po penkias. Būtų prašymas, kad, sakau, vienas pakalba, kitas gali, kad nenutraukinėtų, nes jau čia jaunas barnis nelabai. Čia ne barnis, čia yra labai fundamentalus pasaulyje žiūriniai skirtumai. Ir labai fundamentalus. Gerai, apie Lietuvos užsienio politiką. Prioritetai. Nu, ką, pradėjau manęs pradėti? Gerai. Nesupyk, Vitali, bet klausimą vieną to pradedu. Jau Lietuvos arti. Paties požiūrių. Vat Lietuvos interesas yra, kad karaliaučiaus rytis priklausytų, kaip dabar Rusijai, ar kad grįžtų Vokietijai. Iš Lietuvos valstybės žiūrint interesų ilgalaik. Kad aš nežinau, kam to, kaip tos klausimus lemės, tas klausimus seniai išspręstas. Nu, ne, kodėl. Yra keliami tokie klausimai. Kas kelia Ozovas, kas dar? Ne, iš tie patys konservatoriai, mielai paremtų. Ne, tai tik užskaitės. Man tiesiog įdomus tavo požiūris. Mano visiškai akivaizdus. Seniai Europos Sąjunga ir Rusija, Lietuva seniai išsprendė Kaliningrado klausimą. Tai yra Rusijos dalis. Tai ko dar čia klausimai? Ne, aš tik, kokiam kontekste aš klausimai? Kokiam? Nu, tai galėsiu sutarčių. Turiu, kad pilna yra Lietuvoje žmonių, kurie karaliaučiaus rytį norėtų gražinti vokiečiai. Pilna. Ir ne tik Lietuvos. Jų yra ir Vokietijoje, jų yra ir Lenkijoje, jų yra visur. Bet kodėl aš šitą klausimą keliu? Todėl, kad mano supratimu... Nes vieną daiktą reikia pasakyti. Klaipėda, Kaunas ir Vilnius yra administruojami Lietuvos valstybės pirmą kartą istorijoje nuo 45 metų. Prieš tai niekada šito nebuvo. Mes kažkaip užmirštam, kad tie trys miestai nebuvo kartu. Ir dėl to... Kodėl aš keliu karaliaučiaus klausimą? Jeigu ten grįžtų vokiečiai, mano supratimu, Klaipėdos krašto problema iškiltų automatiškai nelabai po ilgų metų. Nelabai po ilgų metų. Kaip mes čia gerai benorėtume su visais gyventi? Lygiai taip pat eikim dabar aplinkui Lietuvos pasienį. Lenkijos klausimą. Taip Lenkija lyg ir buvo apsiraminusi. Pokario laikotarpį. Bet dabar jinai pradeda lygiai tą patį, ką jinai darė tarpukario laikotarpį daryti. Sakykime, oranžinė revoliucija Kyje. Taigi, nu, aš nežinau, gal vėlgi ten išneiks, sakys sąmokslo teorija. Atvirų tekstų yra parašyta, kas finansavo ir kas labiausiai buvo suinteresuotas oranžinė revoliucija Ukrainai. Nu, tai yra faktorio knygos jau parašyti. Amerikonų pinigai ir lenkų didžiulė tenais organizacinį įtaką. Dėl to, kad aš Lenkiją žinau netgi geriau negu Lietuvą. Aš juos stebiu daugelį dešimtmečių. Lenkai neužmiršo nei vakarų Ukrainos, nei vakarų Baltarusijos, nei Vilniaus krašto. Tuo labiau, kad ta, ką jie atgavo po antro pasaulinio karo, ką Stalinas jiem atidavė, nurėždamas nuo Vokietijos, jie praranda tenai. Kaip vėlgi be norėtume gyventi visi draugiškai, vokiečių įtaką
toj daly Lenkijos didėja metai iš metų ir savo ruoštų jie permeta įtaką čia. Ir niekur nuo to nesidės. Pati Ukraina, į kurią mes irgi kažkaip likti, tai mūsų artima kaimynė, mes čia bandom kažkokią savo įtaką daryti. Pati Ukraina šiandieną, nu, mano supratimu, tai yra laikinas darinys. Ir jis skils į tas dvi dalis anksčiau ar vėliau, mažiausiai dvi dalis. Patys ukrainiečiai apie tai rašo kiekvieną, viskas ten yra vidu jau paruošta. Tai yra tiek skirtingi civilizacinių požiūrių dariniai, kairys ir dešinys krantas. Čia ir vėlgi ne aš čia sugalvoju. Ukrainiečiai kiekvieną dieną jau atvirai apie tai diskutuoja. Kaip reikėtų išsivaikščio tyliai, ramiai ir visą kitą. Tai apie Lietuvą. Tai Lietuva, bet Lietuva tai visą laiką dalyvavo Ukrainos įvykis. Tas pats Adamkus važinėjo, stovėjo, mojavo rankomis. Mano supratimu, nelabai suprasdamas, ką jis ten daro. Vat vėl tas nebuvimas iš Lietuvos aiškaus požiūrės. Bandymas pasiekti kažkokių rezultatų, kurie iš vis neįmanomi yra. Iš vis neįmanomi. Ir dabar reikia marčiau, kas, paimkim tą pačią Baltarusiją mūsų kaimynį. Man, pavyzdžiui, yra nesuprantama, jeigu taip žiūrėt visiškai atitrauktai. Kodėl mes tą Baltarusiją puolam? Kas ten yra jau blogiau negu kitur? Kad mirties bausmė yra Baltarusijoje, tai jungtinėse valstijose yra irgi. Ir Japonijoje yra mirties bausmė. Kad jisai tos du teroristus sušaudė, tai Sarkozy sušaudė iš vis be teismo. Ta, kur dabar arabą, kuris nušovė keletą žmonių. Iš visų be jokio teismo ir mes iki galo net nežinom, ar tikrai tą nušovė. Bet mes jau esam pasiruošę, žinau, kad Seimas balsuos dėl dar naujų santykių apribojimų su Baltarusija. Ir vėlgi, reiškia, mes išeinam iš amerikiečių interesų ir iš lenkų interesų. Lenkai turi savo interesus į vakarų Baltarusiją pirmiausia. Ir mes šiandieną, darydami tai, ką darom Baltarusijos atžvilgiu, tik tarnaujam Lenkijos ir jungtinių valstijų interesams. Aš šitą tik taip matau. Ir dar vieną dalyką pasakysiu. Reikėtų padėkoti šiandieną Lukašenkai, nes jisai mus skiria nuo Lenkijos, o Vilniaus kraštas ir Lenkija yra atskirta šiandieną Baltarusija. Jeigu taip atsitiktų, kad Baltarusija pakliūtų į Lenkijos įtaką, arba į Europos Sąjungą pakliūtų, nebeliktų va šito tarpo. Ir Vilniaus krašto problema tik užaštrėtų. Tik užaštrėtų. Dabar daug kas vėl girdžiu spaudoj tokios, kad reikia su Skandinavais bendrą politiką daryti ir taip toliau. Nu vėl, norėti tai galima. Ir aš norėčiau. Bet realiai aš matau, kad yra neįmanoma, niekada nebuvo šito istorijoje. Nors mūsų skiria nedidelis tarpas jūros. Bet Skandinavai visada gyveno atskirai ir mano akimi žiūrint, visada gyvens atskirai. Išskyrus, kad čia bankų savo pasėjo, kurie nugrėžino mūsų pinigų. Tas pats yra ir už tą santykių nėra su estais jokių rimtų. Nes estai gravituoja vat į tą skandinavišką erdvę. Ir jie visiškai mes esam neįdomus, nebuvom neįdomus prie tarybų valdžios. Estai gyveno savarankiškai ir gyvens dabar. Ir dėl to, kaip mes benorėtume, mes čia vėliavos keliam Estijos, Latvijos, neįdomus mes esam estai. Nu, Latvijos. O Latvijai, aš turiu pasakyti liūdną faktą, bet jūs paskaitykit pačių Latvijų sampratą. Ventspilio mero ir kitų tokių gana aukštų rangų pareigūnų, jie nemato Latvijos ateities kaip valstybės. Iš esmės tai yra failed state. Šiandieną Latvijai. Jie prarado trečdalį gyventojų per pastaruosius 20 metų. Lietuva irgi prarado, bet netokiais mastais. Jūs pavažinėkit po Latviją, kas ten lyko. Iš pramonės neliko nieko. Gyventojai išsibėgioja. Ir turėkime omeny, kad Latvija neturi valstybingumo tradicijų tokių kaip Lietuva. Nereikia užmiršti ir šito. Ir dėl to, kaip mano akimi žiūrint, kaip mes benorėtume visi čia gražiai ir draugiškai gyvent, istorijos ratas sukasi pagal savo logiką ir norint net išlaikyti Lietuvos valstybę, reikia žiūrėti realiai į įvykius. Realiai. O ne taip, kaip man norėtųsi, kad būtų. Gerai. Viskas. Gerai, kol kas viskas.
Klausimas į ten tavo, apie mūsų vietą Lietuvos. Kaimynų. Tik tai tiek galiu pasakyti, kad nesutinku su daugeliu Rolandų. Išsakytų pozicijų, daugeliu. Bet labai nenorėčiau diskutuoti tokiam kontekste. Aš gerbiu jo sukurtą viziją, jis jie turi. Ir tokia vizija, kurio, kiek supratau, blogiečiai yra amerikonai, lenkai. Blogiečiai, nežinia, blogiečiai vokiečiai. Lukašenka jau rusai neblogiečiai, rusai vėl nežinia, nes yra blogiečiai ar ne. Tai žodžiu, blogiečių ir geriečių toks choras. Tai taip supaprastintai, sakyti, matyti yra lengva papasakoti žmonėm labai paprastai žodžius. Bet už to žodžiu labai nedaug istorijos tikrovės, istorijos tiesos. Tai čia visų pirma. Dabar antras dalykas, mano atsakymas, kaip aš matau Lietuvos pozicijas. Lietuva iš tiesų turi labai didžiulis šansus dalyvauti, aktyviai dalyvauti Europos Sąjungos Rusijos dialogė, Europos Sąjungos naujųjų kaimynių, Baltarusijos, Ukrainos, Kaukazo dialogė. Turi labai galimybės geras diskutuoti NATO Rusijos partnerystės kontekste, turi labai puikias sąlygas išlaikyti aktyvų vaidmenį tarp mano minėtų 5 sostinių, tai New Yorko, Londono, Paryžiaus, Berlyno, Maskvos ir taip pat, kaip sakyti, tiesti lieptus su Varšuva ir ieškoti, kaip sakyti, kuo daugiau pozityvių taškų. Ir yra labai daug bendrų ir gerų darbų dėl programų. Lietuva iš ties, Lietuva galėtų ir turėtų pritraukti kapitalą ne tik iš Europos Sąjungos ir jungtinių valstybių, bet iš Rusijos, iš Kinijos, iš Skandinavijos. Mums reikalingas darbo vietos, reikalingos įmonės, reikalingos gamyklos, reikalingas dujų eksportas, importas per Lietuvą. Mums reikalingas bendrų elektros tinklų sujungimas su Europos Sąjungos ir Rusijos rinkomis. Mes turim išsaugoti rytų rinkas, mums jas labai reikalingos. Mums čia reikalingos gamyklos, mums reikalingas kapitalas bet koks. Ir Europos Sąjungos, ir jungtinių valstybių, ir Rusijos kapitalas. Reikia nuimti visus apribojimus, kaip sakyti, tam kapitalui, kad investicijos ateitų, kad būtų galima statyti įmonės. Mums reikia žalios naftos eksportą per Būtingės terminalą padidinti ir susitarti su Rusijos kompanijomis, kad jos galėtų eksportuoti per Lietuvą naftą. Galėtų kuo daugiau translyto, kad galėtų mums reikalinga suvienyti, sujungti interesus. Štai, kam reikia greuti Rusijos, Lietuvos ir Vokietijos pramoninius interesus dujų sektoriai. Tai yra fantastiškai galimybė bendradarbiauti. Dabar elektros energetikoje. Tai pasikvieskim rusų atomininkus, prancūzų, vokiečių, britų, įjungkim lenkus, latvius, estus ir darykim bendrą koncerną, kuris galėtų statyti atominę ir nebūtinai kviestis iš Japonijos. Ir tada tu turi didžiulį šansą energetikos tranzitą, elektros savės tranzitą iš rytų į vakarus perdavinį, yra milžiniškas kapitalas. Toliau, pasikvieskime į kitus sektorius, į informacinių technologijų kompanijas amerikiečių, pasikvieskime į informacinių technologijų kompanijas kiniečių, kaip sakyti, šitos silikoninių slėnių specialistų. Padarykim Lietuvą tarptautiškai labai priimtina šalim. Jeigu Rolandas taip kalba apie multipolarinį pasaulį, tai jį realizuokim čia. Visi šansai yra čia padaryti. Būtent šita kryptis yra Lietuvos. Pati pozityvi kryptis. Demokratija, reiškia, dialogas, multikulturalizmas, reiškia, dialogas su visais kaimynais, aktyvi pozicija Europos Sąjungai, aktyvi pozicija NATO pilotiniai projektai su Rusija Lietuvoje, Kaliningrade, bendradarbiauti ir dar kartą bendradarbiauti. Štai koks atsakymas. Bet Vyteni, tada man iš karto toks paprastas labai klausimas. Sakykime, Rusijoje vyko prezidento rinkimai, prieš tai Dūmos rinkimai, prieš tai mūsų Lietuvos reakcija.
Mes kiekvieną kartą šokam palaikyti opoziciją. Net nežinome, kad ta opozicija pas jūs yra Žirinovskis. Tai kalbate mes, o šito mes demokratiniai Lietuvoje nėra. Demokratiniai Lietuvoje mes yra konservatoriai, yra tautininkai, yra liberalai, yra, kaip sakyti, socialliberalai, yra darbo partijos. Kas tie mes? Nustokim kalbėti šitokiais totalitarizmo žargonais. Mes, Lietuva. Valstybė. Dabar valstybės politika priklauso nuo to, kokia valdančioji dauguma susidaro parlamente. 5 metai buvo viena valdančioji dauguma, 5 metai. Ką išrenka šalies prezidentų, ką išrenka užsienio reikalų ministrų ir kas oponuoja? Aš oponuoju jiems. Man, pavyzdžiui, visiškai nesuprantama, kodėl Grybauskaitė nereikėjo nevažiuoti į Varšuvą. Visiškai nesuprantama, kodėl Dalia Grybauskaitė bijo važiuoti į inauguraciją į Maskvą ir siunčia ambasadorių. Nu, absoliučiai nesuprantama. Tai čia, kaip sakyt, man visiškai akivaizdu, kad priešingai mums reikia būti ir dalyvauti visur. Ak, yra skirtingų taškų, vadinasi, koks sprendimas? Apvalus stalas, dialogas, polilogas, sėdėkime ir kalbėkime. Bet ne kažkokia tai izoliacija arba kažkokia tam žini priešai. Baigite su tai savo priešais, jau aš pavargau nuo to priešo, aišku. Prieš idėją nieko nedėksiu, nuo to, kad tu pavargai. Mūsų laikas jau ne pabaigė. Aš žinau, kad tau neįdomu. Nu, Vitenė, nu paimk. Nu, kadangi yra priešai, tai iškia... Ne priešai, yra interesai. Yra interesai. Aš galiu pasakyti, kad yra skirtingos nuomonės. Tie, kurie skaitys ir ko aš ir klausys per video, tegu atsirenka... Aš tik noriu, vat vieną atsiriepšį, vieną niuansą. Sako, išnaudoti Rusijos potencialą eksportuot naftą. Rusai pasistatė savo uostus, Ustlugas ar Ustlagas. Ustlugas. Ir viskas eis per ten. Palau, paklausi. Lygai pasižiūrėk, pakalbėk su kompanijom. Nepakanka tų uostų. Nepakanka į vieną Nord Stream vamzdžio. Pasaulyje yra labai daug. Ne, Vitali, yra kita logika. Tai tau, tu norėtum, kad būtų tokia problema? Vitali, tai negi to, ką tu pasakai, kas nors gali nežiūrėti. Tai nedarykim, tai ko čia ginčiai? Bet problema yra tame, kad tu nori to, ko niekada nebus. Tai gerai, tu nori to, ko... O tu ko nori? Aš tu realiai pasižiūrėti į pasaulį. Pažiūrėjau į tave realiai, dabar ką manai, pasikart? Ne. Tai klausim, ką reikia? Pasikart pasaulio pasaką. Ką siūlai konstruktyvaus? Ką siūlai žingsnį į priekį? Nu, pasiūlyk man, aš siūlau, susieskim su Rusijai diskutuoti dėl naftos, dujų, tranzito, pinigų, vizų, bevizio režimo. Tai diskutuoti ar ne? Diskutuoti. Sutinkite, kad reikia daryti, o ne diskutuoti. Prašau. Tik aš žinau, kad to nebus daugelio, nes yra kiti interesai. Tai gerai, aš kovosiu su tais interesais. Tu stoji į poziciją tų rusų, kurie tiki, kad prieš raketinę tą gynybą, kuri Lenkijoje statoma, yra nuo Irano raketų. Sakau, nesvarbu, kur aš stoju, aš galiu pasiūlyti pozityvių žingsnių paketą, kurį, būdamas vykdomojo valdžioje, daryčiau. Atsiprašau, aš tą dariau daugelį metų. Tai kas, bet rezultato tai ne. Po trupučiukai yra rezultatai, aš tai yra demokratinė visuomenė, laikas mūsų baigės. Yra jūsų žinioj, kitas laikraštis kito, yra polilogas ir tegu visą gyvoja. Mes čia stengiamės ne Vitenio poziciją aiškinti. Aš jeigu kvietim Vitenį, reiškia Vitenio poziciją. Jeigu davėt man tribūną, norite išklausyti, aš ir ištakėjau.